Andrius Kavaliauskas nežaidžia. Kada? Jis laukia. Kada? Ir laukia ne vienas. Kada? Kada? Jau spalio pirmą dieną. Naujasis Lietuvos ryto sezonas. Kada? Jei ne dabar. Pakelt akis į aukštą dangų. Naujausios kino juostos. Žvaigždė ir nakties sergėtojai. Prisiek ir likt ištikimam. Baudėjas ir krikšto tėvas. Pasitikt savo lemtį. Serialas Pražutingi smaragdai. Šokt ir nekukliai. Daugiausia grupių subūręs projektas Muzikinės kovos su Deiviu Norvilu ir Marija Selickaja. Girdi, sezono bomba jau tiksi. Natalija Bunkė, Edita Užaitė ir Laima Tabulytė Stončė tiesiogiai iš žinių studijos. Diskusijų parakas Rūta Janutinė. Laidose Patriotai ir Nuoga tiesa. Išsamiausios Lietuvoje žinios ir reporteris. Tai, kas svarbiausia. Lietuva tiesiogiai. 24/7. Bei naujutėlaitis gyvenimo būdas su Daiva Žeimyte. Laisvalaikio pramogų gidas. Vantos lapas ir Šiandien kimba. Bei daugiau nei dešimtmetį filmuota Lietuva laidoje Kasdieniniai gamtos stebuklai su Ričardu Anusausku. Naujas Lietuvos ryto televizijos sezonas. Kada? Jei ne dabar.